Sveiki, mes vėl su jumis. Etelija, klagama OTF, Raudų siena. Šios dienos tema, apie kurią mes jūs norėtume informuoti, vadinasi, gyvūnų tyrimų studijos patvirtina, kad implantuoti RFID šipai gali sukelti vėžį. JAV domenų apsaugos ekspertės daktaris Katerinos Albrecht dėmesį patraukė vieno pažįstamo pasakojimas apie jo buldogą, kuris nugaišo nuo vėžio įsivyščiusiu aplink implantuotą aukšto dažnio identifikacijos RFIT mikroschemą. Tai paskatino ją ieškoti daugiau informacijos ir jį aptiko aštuonias mokslinės studijas. Šių tyrimų metu buvo pastebėta, kad 10 procentų bandomųjų gyvūnų aplink implantuotas mikroschemas augo piktybiniai augliai. Augliai kai kuriais atvejais metastazavo ir dažnai sukeldavo gyvūno mirtį. Buvęs patologas ir vienos išminėtojų studijų autorius Keitas Johnsonas yra įsitikinęs, kad erfit mikroschemas yra piktybinio proceso, kuris vyksta aplink implantą priežastis. Kiti vėžio tyrėjai taip pat apie tai žino. Jei įtarė, kad tai imuninė reakcija į implantą arba kad implanto elektromagnetinės bangos tiesiogiai skatina ląsteles supiktibėti, kyla klausimas, ar sveika ir prasminga implantuoti RFIT mikroschemas žmogui, kai yra duomenų, kad jos sukelia mirtinas pasiekmes gyvūnams. Ar visuomenės informavimo priemonės praneša apie šią grėsmę, ar lygiai taip patilės, kaip ir apie vėžį skatinančias aukšto dažnio elektromagnetinės bangas? Pabaigai norėčiau pasakyti citatą, kurią pasakė Hans U. Baldhaser, šveicarų teologas, mokslininkas ir leidėjas. Mes visą gyvenimą laukiame ypatingo žmogaus, vietoj to, kad aplinkui mus esančius paverstume ypatingais. Jeigu jūs manote, kad ši informacija svarbi, platinkite šią nuorodą savo draugams ar pažįstamiams. Ačiū išdėmesi. Sudė.